Šių metų pabaigoje Alytaus Steam centras šventė 1 metų sukaktį. Šią progą sukvietė ir taip neretai centre besilankančius mokinius išbandyti praktinės inžinerijos technologijų veiklas. Labai džiaugiamės, kad atvyko moksleiviai ir iš Alytaus miesto gimnazijų, iš Alytaus profesinio rengimo centro, atvyko iš Alytaus rajono, iš Druskininkų miesto ir iš Varėnos. Šio renginio pagrindinis tikslas – susiburti visiems kartu, pasidžiaugti mūsų 1 metų sukaktimi ir kūrybiškai atlikti užduotis. Tuo tarpu Alytaus kolegijos direktorius dalinasi, kas Steamas per 1 metus įnešė į visą mokymosi procesą. Mes tuo labai džiaugiamės, kad metukai jau mūsų Steamui ir kad matome konkretų rezultatą. Ir visada žmogus tampa laimingu, kai jis kažką daro, kuria ir gale pačiupinėja arba kitiems pateikia savo darbo rezultatą. Pasiklausę įdomių pranešimų apie inžinerijos ir technologijų pramonę, taip pat jaunimo galimybės Europoje, mokiniai buvo suskirstyti grupelėmis ir palydėti į skirtingas laboratorijas, kurių laukia praktinės užduotys. Kaip čia sekasi dabar darbuotis? Pradžia tik? Pradžia, bet jau pagavau su savo kolega ritmą ir laikomės jau, manau, pabaigsim. O kaip bendrai vertina šitą visą Steam programą? Smagu. Aš ne pirmą kartą dalyvaučiau antrimetį. Puiku. Ir tikriausiai ir kitais metais, ir dar kitais dalyvaučiau. Be abejo. Iš tikrųjų šauniai. Skaičiuojam srovę, esame Steam centre, dabar dirbame su šiomis baterijomis ir kompiuteriais, dirbame su naujomis programomis, tai iš tikrųjų labai įdomu, nes nesame dar dirbę su tokia įranga. Pirmas kartas, kad čia esu atvykęs. Bet turbūt ne paskutinis. Na, tikrai įdomu, tai nemanau, kad bus paskutinis. O kol mokiniai buvo užsiėmę rimtomis kūrybinėmis užduotimis, mokytojai taip pat neliko be veiklos. Jie mokėsi pagaminti originalią kalėdinę dekoraciją. Kaip sekėsi jums, sakykit, gerbiamo mokytojo? Puikiai, gaminom žaisliukus. Ar sunku buvo? Labai geras mokytojas.